kaip liūdna boružėlė tapo laimingiausia pasaulyje. Vieną kartą gyveno boružėlė. Ji turėjo tik vieną taškiuką ant vieno sparniuko, todėl labai liūdėjo. Boružėlė sakė pati sau: ak, kaip man liūdna. Ir kodėl aš nepanaši į visas kitas boružes? Sėdėjo boružėlė ant žolės ir verkė. O šalia pievoje griežė žalių smaikelių žiogas. Jis išgirdo verksmą ir atskubėjo į pagalbą. Sužinojęs, kodėl verkia boružėlė, žiogas jai patarė: tu nueik pas gydytoją, galbūt jis tau padės. Boružėlė taip ir padarė. Įėjusi į gydytojo kabinetą, pasisveikino: laba diena, gydytojau. Sveika, boružėlė, ką tau skauda? Man nieko neskauda, man labai liūdna, nes turiu tik vieną taškiuką ant vieno sparniuko. Aš nepanaši į kitas boružes ir nežinau, ar aš iš viso esu boružė. Neverk, neverk, ramino ją gydytojas ir pastūmė į šalį švirkštą, kad negazdintų boružėlės. Tu esi pati tikriausia boružėlė, patikėk manimi. Ir nesijaudink, aš sugalvosiu, kaip tau padėti. Truputį pasėdėk ir pailsėk, aš tuoj sugrįšiu. Boružėlė atsisėdo ant kėdutės, laukė, laukė ir užmigo. Sugrįžęs gydytojas pagalvojo: gerai, kad miega, tai bus jai staigmena. Jis atsinešė teptuką ir juodų dažų. Boružėlė miegojo ir nejautė, kaip gydytojas nupiešė jai ant sparniuko vieną juodą taškiuką. Dabar boružėlė turėjo du taškiukus, vieną ant kairiojo sparnelio, o kitą ant dešiniojo. Kai ji pabudo ir pamatė save veidrodyje, nežinojo, kur dingti iš džiaugsmo ir kaip atsidėkoti gydytojui. Ačiū, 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 ačiū. Šokinėjo iš džiaugsmo boružėlė, ji jautėsi laimingiausia boružė pasaulyje, o gydytojas, padaręs gerą darbą, jautėsi laimingiausiu gydytoju. Kai boružėlė sugrįžo į savo pievą, ją pasitiko žiogas ir padovanojo nuostabią melodiją. Danguje švietė saulutė, o pienių pievoje šoko laiminga boružėlė su žaliu žiogeliu.